bevėlė IP kamera RA11 Pro. Urmokaina.lt parduotuvėse galite rasti belaidės filmavimo kameras, kuriomis galėsite stebėti savo aplinką. Kameros universaliai naudojamos ir montuojamos bet kurioje vietoje. Komplektacijoje rasite instrukciją, kamerą su magnetiniu laikikliu, akumuliatorių, lauko tvirtinimą su sriegiu, montavimo diržą, apsauginį silikonį dėklą, USB laidą, montavimo elementus bei maketą jiems. Kameros paleidimas. Įdėkite akumuliatorių į kamerą ir paleiskite Reolink programėlę. Pasirinkite pridėti naują įrenginį ir nuskenuokite QR kodą esantį ant kameros nugarėlės. Prijunkite kamerą prie Wi-Fi tinklo, įvesdami Wi-Fi informaciją į pačią aplikaciją. Nuskenuokite sugeneruotą QR kodą jūsų telefone su RA11 kamera. Scan succeeded. Camera is connecting to your router. Please wait. Connection to the router succeeded. Welcome to Reolink. Sukurkite šiai kamerai slaptažodį ir pavadinimą. Tada įdėkite atminties kortelę, pastatykite kamerą norimoje vietoje ir jūsų kamera jau paruošta naudojimui. Per mobilią aplikaciją galite tiesiogiai matyti, girdėti, kas vyksta ir netgi kalbėti per kamerą. Taip pat galite daryti nuotraukas ir rašyti vaizdo įrašus tiesiogiai savo išmanų įrenginį. Programėlė leis jums pasirinkti judesio detektoriaus jautrumą, įrašinėjimo kokybę, paleisti signalizacijos garsą arba peržiūrėti senus įrašus iš atminties kortelės ar kitą. Prie kameros taip pat galima įsigyti ir papildomą apsauginį silikoninį dėklų, juodos arba kamufliažo spalvos. Komplekte taip pat gausite juodos spalvos lauko tvirtinimą su montavimo diržu, kurie pavers jūsų kamerą nepastebima. Prie kameros taip pat yra galimybė prijungti saulės bateriją, kuri nepalyginamai prates akumuliatoriaus tarnavimo laiką. Komplekte gausite instrukciją, saulės bateriją bei stovą jai. Saulės baterija jungiasi tiesiogiai į akumuliatorių be jokių papildomų nustatymų. Šią ir kitas mūsų stebėjimo kameras galite pamatyti urmokaina.lt internetiniame puslapyje arba apsilankyti mūsų parduotuvėse Vilniuje arba Kaune.